Sveiki sugrįžę, jūs žiūrite Sport Vieno specialų laidų ciklą Žalgirio mūšiai legendinio klubo metraštis. Dabar kelkimės į 1998 metų rudenį ir prisiminkime, kokia Eurolyga buvo prieš 12 metų ir kokius kozerius tada turėjo Žalgiris. Didžiausia naujovė tai yra tai, kad šioje Eurolygoje pirmą kartą žais Lietuvos čempionai, Europos taurės laimėtojai Kauno Žalgirio krepšininkai. Tai yra be abejo mums maloniausia naujiena, kadangi trys metus žalgiriečiai žengė į šį tikslą ir pagaliau pernai tai pavyko, tikimės, kad jie ilgam įsitvirtino Eurolygoje. Taip pat yra kiti aspektai. Dauguma turbūt žino, kas tai yra Bosmano vienas taisyklė, tačiau gal ne visi žino, kad yra ir Bosmano du taisyklė. Tai yra FIBA šiemet priimtas nutarimas apie laisvą krepšininkų cirkuliaciją ne Europos bendrijos šalių geografinėje zonoje. Tai FIBA įvesdama šitą taisyklę siekia suvienodinti visų šalių krepšininkų galimybės, ateity perinant prie apskritai vieningos Bosmano zonos, kad žaidėjų cirkuliacija būtų laisva visoje Europoje. Kuo pasižymi Žalgirio naujieji užsieniečiai, kurios jų savybės stipriosios, kurios silpnosios? Kol kas apie jų pajėgumą Europos rėmuose yra sunku spręsti, kadangi dar tik tai yra pati sezono pradžia ir pavyzdžiui, tas pats Anthony Buys ir kiti du krepšininkai, jie atvyko neypatingai geros fizinės formos, jie nėra pasiruošę rungtyniauti. Dar taip kaip mūsų krepšininkai, kurie turėjo didesnį pasirengimo laikotarpį. Todėl apie jų galimybės iš to, kaip jie dabar rungtyniauja, sunku spręsti. Man teko kalbėti su įvairiais treneriais, su Alessandro Gamba, Italijos rinktinės treneris, su Danu Petersonu, Gianpiero Grubi, kuris yra dirbęs su Milano Stefanel komanda, su Donny Nelsonu. Jie labai gerai atsiliepė apie visus tris krepšininkus, ypač apie jų darbštumą. Kalbant apie Anthony Buy, pažymima, kad jis yra, Danas Petersonas teigia, kad yra krepšinio profesorius, kuris moka aikštelėje viską ir jam nėra jokių problemų. Tik tai problema yra ta, kad jisai viską mokėdamas, ne vieno iš tų sričių, kurias jisai sugeba atlikti, iš visų tų ampluo, kamulio perdavimas, taiklus metimai, prasiveržimai, jisai nėra ypatingai puikus. Ir kad jis tai yra krepšininkas, kuris labai gerai tinka stipriai komandai, gerai išbalansuotai, kuri turi stiprius žaidėjus, visose pozicijose gerus žaidėjus, jis tokiai komandai tikrai gali padėti. Tyus Edney, palyginus su mūsų pernai komandoje žaidusiu Inisu Votli, jis yra kitokio tipo žaidėjas. Jis yra fiziškai stipresnis, greitesnis, tačiau antra vertus jis yra galbūt per daug imantis iniciatyvos, Inis Votlis daugiau komandinis žaidėjas, gal tai Sėdini daugiau yra individualaus profilio žaidėjas. Zidekas, tai yra labai darbštus krepšininkas, tai pažymė visi ir jo buvusios aukštosios mokyklos UCLA, Los Angeles universiteto, Kalifornijos universiteto Los Angeles, treneris ir komandos draugai ir krepšinio diskusijų klubo nariai apie tai kalbėjo, kad tai iš tikrųjų nuostabus žmogus, labai darbštus, labai padarė didelę pažangą universitete. Tačiau baigus universitetą, kur jie kartu žaidė su Tyus Edney ir laimėjo NCAA čempionatą, po to NBA, Džordžas Zidekas rungtyniavo nedaug ir faktiškai žaidybinės praktikos didelės jis neturi. Taip pat jis prieš išvykdamas į Ameriką nerungtyniavo ir Europoje, nes dar buvo per jaunas. Taigi jam irgi tam tikrų problemų matyti adaptacijos tokios prie Europos krepšinio bus. Taip tada buvo apibūdinami naujieji Žalgirio legionieriai. Savaime suprantama, niekas net neįtarė, kad šie vyrai aikštelėje vėliau uždarinės tikrus stebuklus. O ar nepraleidote pro ausis tokio vieno keisto žodžio NBA lokautas?
Ar prisimenate, ką tuomet rašė spauda? Taip, garsiausia antraštė tada atrodė, kad 99% jo Arvydas Sabonis šį sezoną žais Žalgiryje. Deja, visų laikų geriausias Lietuvos krepšininkas taip ir liko už Atlanto, o žalgiriečiai ruošiasi Eurolygos startui. Kaip ir dabar, taip ir tada negalėjome apsieiti be prognozių. Dabar paklausykime, koks Žalgirio debiutas Eurolygoje tada buvo prognozuojamas. Šiemet yra sudėtingiau, kadangi tiek sistema yra sudėtingesnė varžybų, nes pirmame etape komandos keturiose grupėse rungtyniaujančios komandos susitinka tarpusėje po du kartus, po to pirmosios trys komandos sudaro naują pogrupį su kito pogrupio, A pogrupio su B pogrupio trimis paskutinėmis komandomis ir atvirkščiai B pogrupio su A pogrupio trimis paskutinėmis ir tas pats C ir D pogrupėje taip pat įvyksta toks genetiškai kalbant crossing overis, apsikeitimas chromosomų dalimis tarytum. Reiškia, vieno pogrupio trys viršutinės komandos, o kito pogrupio trim apatiniam komandom susitinka. Antra vertus, nėra labai aiškus Žalgirio tikslas kol kas suformuluotas Eurolygoje. Teko girdėti, kad tai gali būti patekimas į finalinį ketvirtuko turnyrą. Na, žinoma, tai būtų nuostabi pergalė, Žalgirio nauja pergalė, kad debiutantas patektų pirmaisiais metais į finalinį ketvirtuką. Aš maždaug esu įvertinęs komandų galimybės dabar rungtyniaujančių įvairiuose grupėse ir tolimesnį jų kelią. Ir daug galbūt neaiškindamas, kaip kokios komandos ir kodėl tenai galėtų patekti į kitą etapą. Galėčiau pasakyti taip, kad jeigu žalgiriečiai pirmajame etape, tai yra A grupės varžybose, dabar rungtyniaudami su kitomis penkiomis šios grupės komandomis, užimtų pirmąją vietą ir tokiu būdu patektų į viršutinį trejetuką kitame etape, tai šitokiu atveju jie turėtų geras galimybės patekti į finalinio ketvirtuko turnyrą. Nes aštuntfinalyje jų tikriausia lauktų viena iš tokių komandų, kaip Union Olimpija, tai yra Liublianos komanda, Alba Berlinas arba Villeurbano ASVEL. Viena iš šitų trijų komandų, kurie tai priklausytų nuo to, kaip tos komandos rungtyniautų. Tai nėra ypatingai stiprios komandos, taigi Žalgiriui būtų realus šansas jas įveikus toliau žaisti ketvirtfinalyje, kur matyti jų varžovų galėtų būti Tel Avivo Maccabi. Šiandien jums norėjome parodyti tiek. Laida Žalgirio mūšiai legendinio klubo metraštis jūsų dėmesio tikisi ir rytoj. Iki!